Labas vakaras visiems. Na, kaip ir sakiau, sekmadienį ir vėl susitinkam. Ir dar norėjau pratęsti knygos skaitymą. Tai va, klijuoju deimantukus, užbaidinėju paveiksliuką šitą. Ir tuo metu paskaitysiu jums iš knygos, kurią skaičiau praeitą savaitę. Tai meilė sau, praktinis vadovas moterims. Paleisk nepasitikėjimą savimi, ugdykis atjautą sau, priimk save tokią, kokia esi. Taigi, ir skaitom toliau. Apgalvok ir suvok savo ketinimus. Prieš leidžiantis į bet kokią kelionę, dera išsiaiškinti, ko tikiesi iš naujos patirties. Gal ji padės sulėtinti tempą, nuraminti galvoje siaučiančias mintis ir atsipalaiduoti, kad vidiniai išminčiai suteiktum progą prabilti. Susirask patogią vietą, atsisėsk ir perskaityk šiuos žingsnius, o po to ir atlik. 1. Iš pradžių palengva užsimerk. 2. 3 kartus giliai įkvėpk ir lėtai iškvėpk. 3. Prisimink, kas tave pastumėjo nusipirkti šį praktinį vadovą. Na, jūsų atveju, kas pastumėjo klausyti. Atkreip dėmesį į netiesioginius perspėjimus, kylančius iš pasąmonės ar vaizdinius apie vietas, kuriuose esi pasijutusi nepatogiai. Kurį laiką pamąstyk, ko tikiesi iš šios praktinės knygos. Pagalvok, kaip pasijustum, jei mylėtum save be išlygų. Atkreip dėmesį į pokyčius kūne ir savo kvėpavimą. 4. Atsipalaiduok ir kai būsi pasirengusi, atsimerk. Kaip pradėti kelionę meilės sau link. Pasiruošk, dėmesio, pradedam. Pirmiausia, pasirinkime mūsų kelionės pradžiai. Štai keletas dalykų, kurių tau prireiks. Laikas. Rask laiko keliauti netrukdoma. Realiame gyvenime moterys dažnai atsiduria daugybėje rolių. Tai reiškia, kad vienu metu jos atlieka daug skirtingų veiksmų. Puikiai prisimenu, kaip kartą nešynėje maitinau krūtimi kūdikį, tuo pačiu metu maišiau spagečių padažą ir dar dalyvavau virtualioje konferencijoje darbo reikalais. Štai ką reiškia būti dirbančia mama. Ne pačios idealiausios sąlygos giliems apmąstymams ir savirefleksijai. Atlikdama praktinėme vadove pateiktas užduotis, pamėgink kiekvienai jų skirti lygiai 15 minučių vienumos ir tylos. Pavyzdžiui, gali atsikelti 15 minučių anksčiau arba vėliau nueiti miegoti. Gali netgi slapčia nusinešti šią knygą į vonios kambarį. Spalvoti rašikliai arba pieštukai, medžiagos rankdarbiams. Siūlau šalia šios praktinės knygos pasidėti spalvotų rašiklių ar pieštukų. Kartais rašymas neįprastu ar spalvotų rašiklių geriau padeda dienoraščio idėjas įgyvendinti realybėje. Spalvos, tekstūros ir skirtingi rašymo stiliai primena mums, kad teiktume pirmenybę sau ir teikia daugiau džiaugsmo. Speciali vieta. Pradėjus ugdymosi procesą, svarbu susirasti tinkamą vietą, patogią ir tinkamą atsipalaiduoti. Galbūt tiks patogus fotelis su pora pagalvėlių ir pledų, o gal tyli ir rami kertelė namie. Turiu klientę, kuri privačią erdvę susikuria drabužinėje. Sieki susikurti ritualą. Jei nori gilesnės patirties, uždek kambaryje žvakę.
atpalaiduojančios muzikos, sukurk tinkamą apšvietimą, apsivilk jaukią pižamą ir pasidaryk karštos arbatos. Taip siekiame sukurti sąmoningos praktikos ritualą, įtraukianti tavo jusles. Tokia raminanti ir subtili atmosfera padės tau geriau atverti meilės sau galimybės. Atvirumas ir pasiryžimas būti pažeidžiamai. Nusiteikimas būti pažeidžiamai turbūt svarbiausias ruošiantis kelioniai. Būdama sau sąžininga ir atvira, sudarai sąlygas klestėti kūrybiškumui, augimui ir gijimui. Atsiverk galimybėms, o kai pasijusi išsigandusi arba nebegalėsi visko apriepti, tiesiog pastebėk ir pripažink tuos jausmus. Giliai įkvėpk ir vėl sutelk dėmesį į šį praktinį vadovą. Kaip meilė sau gali pakeisti tavo gyvenimą? Tikroji meilė sau gali pakeisti tavo gyvenimą daugybę lygmenų. Akimirkai įsivaizduok, kaip jaustumeisi, jei tavo kūnas būtų vidiniai ištekliai, o ne išoriniai sėkmės rodikliai, pagrįsti visuomenės standartais ar kitų žmonių lūkesčiais. Iš meilės sau kylanti energija suteiks tau postūmį tapti geriausią savo pačios versiją. Moterimi, kuri pagaliau nustojo vaikytis beviltiškų santykių, emociškai nepasiekiamų partnerių, nustojo stengtis įtikti kitiems, atsisakė nepasitikėjimo savimi, pavydo ir destruktyvaus elgesio. Viduje prasikalus savosios vertės pajautimo daigui, žiedus į išorinį pasaulį išskleidžia meilė. Taip praturtindama santykius ir suteikdama jiems tikrumo. Mylėdama save, tapsi laisva klysti ir vis tiek judėsi pirmyn, nenustodama mokytis ir augti. Pasiruošk laukiančiai kelioniai. Jei kas nors kitas pastebi mūsų sugebėjimus ir talentus, manome, kad šios mūsų asmenybės dalys tikriausiai vertingos. Trokštame, kad kas nors mus atrastų, mumis žavėtųsi, mus pripildytų. Bet kodėl tuo žmogumi turėtų būti kas nors kitas? Kodėl tu negali išplaukti į savęs atradimo kelionę? Kitas kelionės į meilę sau žingsnis – pasiruošimas. Šiame skyriuje imsimės kurti geras sąlygas ir erdvę sąmoningai meilės sau ugdymosi praktikai. Išsiaiškinsi būdus, kaip tapti pažeidžiamai ir autentiškai, bei mokysiesi, kaip pasaulyje, kuriame dėl tavo dėmesio varžosi daugybė dalykų, suteikti pirmenybę sau. Įsivaizduok šį skyrių kaip automobilio patikrą prieš tolimą kelią. Perskaičiusi būsi tikra, kad bake užtektinai kuro, padangos pripūstos, variklis, saugos diržai ir oro pagalvės veikia nepriekaištingai. O užvedimo laidai po ranka. Ir nepamiršk, kad muzika ir užkandžiai, kuriais pasimėgautum keliaudama, taip pat gali praturtinti tavo patirtį. Nors meilės sau paieškos gali pasirodyti savaime kerinčios, vis dėlto labiausiai sekasi tada, kai lydi pasišventimas. Taigi, tvirtai įsitaisyk, tu nusipelnei šios kelionės. Kasdienės meilės sau praktikos galia. Kiekviena diena išaušta kaip nauja galimybė atkurti ir iš naujo sužadinti meilę sau. Nieko tokio, jei vakar nepavyko skirti laiko savo poreikiams. Niekada nevėlu pradėti lavintis, kaip mylėti save. Visą lavinamosi laiką stenkis kalbėti su savimi švelniai ir palaikančiai, kad liktum susitelkusi į savuosius tikslus.
meilė savo neišauga gėdos ir žeminimo terpėje. Įsivaizduok, kad kasdien kalbėsi su savimi švelniai ir meiliai, kas pasikeistų, ką jaustum kitaip, ką leistum savo daryti. Kasdienė meilė savo praktika smegenyse nutiesia taką jai tapti automatiniu veiksmu, visai tokiu pačiu kaip dantų valymasis. Mokslininkai išsiaiškino, kad informacija smegenyse perduodama aktyvuotiesiems neuronams, susijungus su kitais sužadintais neuronais. Taip neuronai susijungia į neuroninius takus. Kasdien praktikuodamos bet kurį naują veiksmą, šiuo atveju meilę savo, jį įtvirtiname. Žinoma, pradžioje tai prilygsta rimtam išbandymui, primena darbą, o tam tikrais atvejais nuolaidžiavimą. Bet jei nepaliausite praktikuotis, naujasis elgesys taps antrąja prigimtimi ir išaugins meilės savo pojūtį. Dabar atliksime vieną testą ant galo, kurį, jeigu dar kas neužmigote ir norite tęsti toliau, ir su testu pabaigsime. Pratęsime, jeigu bus įdomu, kitame video. Taigi, įsivertink, kuriame kelionės link meilės savo taške esi. Pažiūrėk, kaip toli esi nukeliavusi meilės savo link. Įvertink šiuos teiginius skalėje nuo 0 iki 5, o pabaigusi susumuok pažymėtus balus. Taigi, kaip ir rašė mums, kad reikės kažkokių rašiklių ir lapuko. Taigi, užsirašykite, aš įkelsiu dar nuotrauką šio testo, galėsite pasižiūrėti. Taigi, jeigu surinksite 0, niekada, vienetukas, retai, 2, kartais, trejetukas, dažnai, 4, dažniausiai ir 5, visada. Taigi dar kartą perskaitau. 0, niekada, vienetukas, retai, 2, kartais, 3, dažnai, 4, dažniausiai, 5, visada. Dabar pasakysiu teiginį ir užsirašom skaičiuką nuo 0 iki 5. Taigi, pirma, aš tikiu, kad esu vertinga ir nusipelniusi meilės. Įvertinkite šį teiginį nuo 0 iki 5. Aš tikiu, kad esu vertinga ir nusipelniusi meilės. Antras. Aš tikiu, kad esu ypatinga. Įvertinkite nuo 0 iki 5. Trečia. Aš tikiu, kad turiu gyvenimo tikslą. Aš tikiu, kad turiu gyvenimo tikslą. Įvertinkite nuo 0 iki 5. Ketvirta. Aš gebu išreikšti kitiems savo poreikius ir norus. Aš gebu išreikšti kitiems savo poreikius ir norus. Pagalvokite ir parašykite, kaip dažnai nuo 0 iki 5. 5. Aš priimu ir myliu savo kūną tokį, koks jis yra. Aš priimu ir myliu savo kūną tokį, koks jis yra. Nuo 0 iki 5. 6. Man nereikia užmegzti romantinių santykių, kad jausčiau pilnatvę. Man nereikia užmegzti romantinių santykių, kad jausčiau pilnatvę. Įvertinkite šį posakį nuo 0 iki 5. 7. Manau, kad nieko baisaus yra klysti ir nebūti geriausia. Manau, kad nieko baisaus yra klysti ir nebūti geriausia.
nuo 0 iki 5. 8. Mano jausmai svarbus tiek pat, kiek ir visų kitų. Mano jausmai svarbus tiek pat, kiek ir visų kitų. Nuo 0 iki 5. 9. Skiriu vienodą svarbą savo ir kitų žmonių jausmams. Skiriu vienodą svarbą savo ir kitų žmonių jausmams. Nuo 0 iki 5. 10. Esu nusipelniusi gerų dalykų. Esu nusipelniusi gerų dalykų. Ir vėl įvertinkite nuo 0 iki 5. Ir dabar suskaičiuokite savo balus. Nuo 0 iki 5, ką žymėjote 10 klausimų ir visus susumuokite. Tai buvo 0, buvo niekada, vienetukas retai, 2 kartais, trejetukas dažnai, 4 dažniausiai ir 5 visada. Na ir kai susumavote, tai dabar paskaitysiu rezultatus. Rezultatai balais. Taigi, nuo 40 iki 50. Išsiugdai puikų meilės savo jausmą. Auk, mylėk save ir toliau. Na, tikriausiai net jau ir knygos nereikės klausyti, kas surinko tiek balų. 30-40 balų. Eini teisingų kelių ir toliau skirk laiko savo priminti, kad esi ypatinga bei svarbi. Nuo 20 iki 30. Kartais jautiesi vertinga, o kartais patiri sunkumų. Dirbk toliau ir nenustok savimi tikėti. Nuo 10 iki 20. Tau sunkiai sekasi jaustis vertingai ir mylimai. Tačiau dabar tinkama proga mokyti save pamilti. Na ir kas surinko nuo 0 iki 10, laikas susiformuoti naują pagrindą, kad galėtum ugdyti meilę savo. Skaityk toliau, nusipelnėtum. Išvada. Labai didžiuojuosi tavimi, kad pasiryžai ir išdrįsai žengti pirmą bendros mūsų kelionės žingsnį. Tikiuosi, kad meilės savo svarbos pripažinimas tave dar labiau sustiprins, skaitant kitą skyrių, kuriame pasirengsime gilintis į meilę savo praktiką. Žengiai pirmą ir svarbiausią žingsnį, pripažinai, kokia reikšminga tavo gyvenime yra meilė savo. Pereikime prie kito mūsų kelionės etapo. Stebuklai įvyksta tuomet, kai nebijau būti pažeidžiama. Stebuklai įvyksta tuomet, kai nebijau būti pažeidžiama. Ačiū, kas klausėte. Jeigu norite ir toliau komentarų, žinosiu, kad tęsti. Jeigu nubalsuosite, kad šita tema neįdomi, tai užbaigsime ir darysime kažką kitą. Ar skaitysime, nes aišku, skaitytai tikrai skaitysiu, bet tada ne šitą knygą, o kažką kitą. Bet jeigu atsiras nors keli, kam reikalinga šita tema ir kam įdomu, tai žinoma tęsiu. Kam nepatiks, tiesiog neklausykite, praleiskite tuos video. Taigi, gero vakaro, geros nakties ir labanaktis.